Sveiki, bičiuliai, su jumis dienos treniruotė ir šiandieną mes šnekame apie nugaros stiprinimą. Aš noriu pašnekėti apie nugaros plačiojo raumens lavinimą. Šiuo atveju įsivaizduokite, kad jūs atėjote į sporto klubą, jisai pilnas žmonių, treniruoklis, kur yra bloko trauka horizontaliai, yra užimtas, stovi keletas žmonių ir jūs automatiškai, norėdami lavinti nugarą, irgi atsistojate į tą eilę ir deginat savo laiką. Jūs turite alternatyvą – pakabinami diržai. Taigi, aš jums parodysiu 5 variacijas su pakabinamais diržais. Jūs galėsite pasirinkti savo tinkamą pagal savo pajėgumą. Pirmasis – tai yra tiesiog stovint 45 laipsnių kampu, jūs traukite rankenėlės link krūtinės. Ir jums reikėtų padaryti 3 serijas po 15. Visų pratimo atlikimo metu, nesvarbu kokia tai yra variacija, jūsų kūnas turi būti tiesus, jūsų sėdmuo stipriai įtemptas, jūsų minė dalis stipriai įtempta ir tik tai tuo metu jūs traukite rankenėlės link savo krūtinės. Antra variacija tai yra izometrinis pratimas. Šiuo atveju jūsų kūnas turės būti horizontalus žemėje. Čia jūs automatiškai prisitraukite prie rankenėlių ir įtempę raumenis laikote. Rekomenduoju laikyti nuo 20 iki 40 sekundžių. Jeigu jūs padarote 3 serijas po 40, viskas labai gerai, judam toliau. Trečioji variacija – tai yra prisitraukimai horizontalioje padėtyje prie rankenėlių su sulenktom kojom. Tai yra labai geras pratimas, gera variacija, netgi merginoms. Nugara visą laiką irgi turėtų būti įtempta, reiškia nepaleisti savo menčių. Jeigu vaikinams šita variacija yra per lengva ir jie lengvai padaro 3 serijas po 15, jie juda toliau. Šiuo atveju tai yra ištiestos visiškai kojos. Lygios kojos, horizontali padėtis ir darome prisitraukimą prie rankenėlių. Na ir paskutinė variacija, bet su užkeltom kojom ant kažkokios pakilos. Na ir žinoma, jūs galite daryti 6 variaciją. Šiuo atveju jūsų kojos yra ant pakilos, jūsų kūnas yra horizontalus grindims ir jūs papildomai esate užsidėję bliną. Jeigu jums patiko šitas video, spauskite like ir share. Sportuokite protingai ir saugiai, geros jums treniruotės ir žinoma, iki greito.